Jūs nepatikėsit, kas ką tik buvo. Emilis apsinuodėjo. Organizacija nesusitvarkė. Čia praktiškai nėra sniego. Sveiki, brangus draugai, aš esu Darija Kot ir aš labai dėkoju, kad jūs esate mano kanale ir kad įsijungite šį video. Šį kartą su mėliausiu ir pačiu didžiausiu noru aš kviečiu jūs kartu su manimi nukeliauti į Tomorrowland festivalį 2023 metų Winter Edition. Jeigu atsiminate, 2022 metais mums jau teko sudalyvauti šiame festivalyje, tiesa, tai buvo vasara ir tai buvo Belgija, bet taip pat Tomorrowland organizuoja ir žiemos festivalį. Vyksta jisai Prancūzijos kalnuose, todėl ten mes ruošiamės ne tik patūsinti, bet taip pat ir paslidinėti ir labai tikiuosi gerai praleisti laiką, nufilmuoti daug gražių kadrų ir atvežti jums daug naudingų patarimų. Prasidėjo nuo to, jog rugsėjo pirmą dieną Tomorrowland oficialiame internetinėme puslapyje buvo paskelbti visi galimi paketai, pasiūlymai, kainos ir buvo paskelbtos datos, kada prasidės pardavimai. Ir tą pačią dieną buvo ten paskelbtas toks fainas dalykas kaip simuliatorius. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs galite pasitreniruoti, pabandyti, sudėti savo pirkinių krepšelį. Nes kai jūs pirksite bilietus, jums bus skirtas 10 minučių laikas, per kurį jūs turėsite spėti atlikti visus žingsnius. Pabandėme mes įsigyti tos bilietus vakar, rugsėjo 15 ir labai labai sėkmingai, kas irgi buvo taip keista, nes mus prijungė prie sistemos gal po kokių 3 minučių, nu ta prasme max greitai, praeitą kartą mes ten gal 45 minutės žiūrėjom, tiesiog spoksojom į tą monitorių ir laukiam kažko, tai čia mes net nespėjom susigaudyt, aš čia tik kamerą pagrebiau, telefoną, kažką bandau filmuot, Kamilis jau reikia viskas, mes jau perkam bilietus, aš tokia, ką? Aš nežinau, ar priseilas yra ir vasaros festivalyje, tiesiog neatsimenu, ar jisai buvo, bet jeigu mes kalbame apie žiemos variantą, tai tikrai taip, bilietus mes nupirkome kaip tik per pre-sale. Kaip nupirkti tuos bilietus? Aš manau, kad tai visais atvejais yra loterija, bet jei galima šiek tiek labiau pasiruošti, mes turime didesnį prioritetą, kad mes esame iš Lietuvos. Nes Tomorrowland yra tokia sistema, kad jie nori suburti žmonės iš viso pasaulio, todėl jie kaip ir teikia pirmenybę pirmiems 5 žmonėms iš skirtingų valstybių. Tai kaip ir mes irgi iš Lietuvos, nedidelė šalis, tai galbūt visai pateksim į tą prioritetą. Paskui, jeigu jūs esate užsiregistravę jų internetinėme puslapyje, gaunate visus naujienlaiškius, tai visai tikėtina, kad gausite vat ir tokį laišką apie tai, kad hei, draugė, rytoj prasidės pre-sale ir tu gali jame dalyvauti ir gali bandyti jau įsigyti bilietą anksčiau nei visi. Ir tu toks, wow, susimuliuokite savo pirkimą, būtinai paruoškite pinigus, būtinai paruoškite kortelę, nuimkite limitus tai sumai, kurią jūs ruošiatės pervesti, kad tiesiog paskui nebūtų vat kažko tokio, kam jūs sugaišite laiko ir dėl ko visai gali būti, kad tiesiog prarasite tą laiką ir bilieto galiausiai nenupirksite. Dabar, kada filmuoju šį epizodą, jau mintimis esu ten, nes poryt mūsų skrydis į Prancūziją. Dar norėčiau paliesti tokią temą, kaip bilietai. Apyrankės, priminsiu, yra ir jūsų bilietas, ir taip pat jūsų atsiskaitimo priemonė festivalio teritorijoje. Dar ką norėčiau paminėti, bilietus, apyrankės, jūs gaunate ir žiemos, ir vasaros atveju likus maždaug 2 savaitėm iki festivalio. Ir čia labai noriu jums priminti teisingai nurodinėti adresą. Neretai mes galvojame, kad tai yra tiesiog formalumas, bet tikrai ne šiuo atveju. Tomorrowland festivalis turi savo valiutą, jį vadinasi perlai. Na ir atitinkamai ši valiuta turi savo kursą. Vasaros metu jau paskaičiavus visus bonusus, gavosi, kad vieno perlo kaina buvo 60 €. Tai žiemos festivalyje vieno perlo kaina jau su bonusais yra 2 €. 22 centai. Mūsų apyrankės mes papildėme po 600 € kiekvienas ir už 600 € tu papildomai gauni 15 perlų bonusą. Iš viso aš gavau 270
perlų. Kągi, tai viskas, ką aš norėjau jums papasakoti prieš festivalį. Na, o dabar atidarome šią magišką dėžutę ir šokam į Tomorrowland festivalį. Sveiki atvykę į Paryžių. Netrukdykim žmogui praustis. Labai noriu pasidžiaugti, kad mes dasigavome iki mūsų viešbučio Paryžiuje. Mes atskridome į Buvė oro uostą. Čia yra maždaug 85 km nuo Paryžiaus. Mums reikėjo prie pagrindinės Gare de Lyon stoties. Ir jau nuo čia rytoj 7 valandą ryte mes judėsim į kalnus. Galima buvo gal atskristi ir vėliau. Tai yra labai labai anksti ryte sekančią dieną. Nu, bet žinot, kaip būna su skrydžiais, kartais atšauktas, kartais vėluoja, kartais dar kažkas. Tai tiesiog sprendėme nerizikuoti ir atskristi vieną dieną anksčiau. Plus labai seniai buvome Paryžiuje, tai bus smagu pamatyti, kas čia naujo. Vakar vyko protestas. O čia tai klausykit prikolas. Jeigu kada nors Instagrame jūs pamatysite gražią panelę besifotografuojančią prie Eifelio bokšto su gražia raudonų balionų bokšte, tai žinokit, čia yra tokia paslauga, kurią galima įsigyti. Tai yra žmonės, kurie nuomoja balionus, turi lempą ir, žodžiu, galima nusifotkinti su balionais. Bonjour, mano draugai, dabar mes turime 5 valandas 59 minutės, tai reiškia, kad per minutės mes jau turime išeiti į stotį, turėsim šiek tiek laiko, tikiuosi spėti išgerti kavos ir pavalgyti, svarbiausia, kad kas nors veiktų, ir jau tada nuo pusės 7 iki 7 mes jau turime surasti, susitikti prie mūsų autobuso ir sukrauti visus daiktus, važiuoti į kalnus. Vakar gal šiek tiek per mažai paminėjau mūsų kambariuką, mes apsistojame Citizen M viešbutyje. Toks labai novatoriškas, naujoviškas, registratūros kaip ir nėra, viskas vyksta per kompus. Nu, toks tikrai šiuolaikiškas su visokiom išmaniosiom technologijom ir viena iš kurių tai visas apšvietimas ir šiaip visos funkcijos reguliuojamos yra per appsą. Ir vat netgi apšvietimo mūsų dušo kabinoje tu gali keisti irgi su tiesiog su planšete. Yra visokie čia dar įdomus dalykėliai, kurių mes atvirai pasakius nelabai spėjome įvertinti, nes nu, nebuvo čia praleista tikrai daug laiko. Tai jeigu ieškote kažko trumpam laikui, bet labai tokio gero, komfortiško ir tvarkingo, labai norėčiau rekomenduoti jums šį viešbutį. Tik vienas pastebėjimas, nu bent jau mūsų kambariukas tai tikrai labai labai mažas, kai yra labai daug daiktų, tai šiek tiek tampa sudėtinga tiesiog praeiti ir prasibrauti pro visus savo krepšius. Nu tai kokia yra mūsų kelionės pradžia. Žinokit, biški liudnoka, šiek tiek organizacija čia, nu, galbūt nesusitvarkė, nes visi žmonės susirinko laiku, nieks atrodo nevėlavo, bet autobuse yra aiškiai mažiau vietos, negu žmonės turi daiktų. Ir dabar tiesiog autobusas priešais negali išvažiuoti jau 15 minučių, nes daiktai nesutelpa, mūsų autobuse daiktai nesutelpa ir dabar žmonės tiesiog jau į saloną pradėjo nešti savo visus krepšius ir savo lagaminus, nes, nu, tiesiog kitaip mes neišvažiuojame. All the things here are going to the other bus. Yeah. If someone can bring them to the front, that would be nice. Mes
pajudėjome, pusantros valandos mes kažkaip čia susitvarkėm su visais lagaminais, pusė įdėjom į kitą. Žodžiu, čia tokia situacija, kad kažkas įlipo ne į savo autobusą, kažkas blogai patikrino, žodžiu, tiesiog organizaciniai reikalai. Mes pagaliau esam vietoje, mūsų kelionė truko bendrai 12 valandų, vietoj 7, kaip ir turėtų, mes susėdom autobusą 7 valandą. Ryte išvažiavom vėliau, paskui dar turėjome sustojimus, kurie kažkodėl tai vietoj 20 minučių truko vos ne pusantros valandos, paskui kamštis, bet mes esam kambariai, mes įvažiavome mūsų apartamentus, mes esame jau kurorte ir dabar nedidelė ekskursija po mūsų kambarį. Čia pas mus yra tualetas, yra veidrodėlis, kuriame aš tikriausiai dažysios ir rengsios ir žiūrėsiu savo autą, kai jau eisiu į testą. Paskui vonios kambarys, labai iš tikrųjų erdvus, dušas, geras apšvietimas daryti makiažą, man labai patinka. Ir kambariukas. Kambariukas yra labai paprastas, jame yra labai šilta, už ką didžiulis respektas. Turim didelę spintą, turim lovas, turime balkoną ir turime neblogą vaizdą į kalnus. Turėtų būti labai gražu ryte, nes čia bus saulėtikis, o saulėlydis yra kitoje pusėje. Čia mes vėl turim rinkti štampukus. Gerai, mes keliausime vėl rinkti štampukus. Taip pat mes gavome vėlgi laikraščius, kaip ir vasarą. Ir dar kažkokių čia lankstinukų, įdomybių ir panašiai. Tai dabar mes ką, nueisime į dušą, išpakuosime visus mūsų daiktus, nes čia mes būsime 8, jo, savaitę. Čia mes būsim ateinančią savaitę, todėl galime tikrai įsipatoginti. Draugai, šiandien mes turime antrą savaitės dieną, antradienis 21 kovo diena ir jau ketvirta festivalio diena. Jeigu taip visai atvirai pasakius, pirmas kelias dienas nelabai buvo ką ir filmuot, nes visų pirma, būtent nuo antradienio pagal grafiką prasideda pačių geriausių didžėjų pasirodymai ir bent jau tų didžėjų, kurie mums yra įdomus ir į kuriuos mes norėtume nukeliauti. Plus, pirmomis dienomis ne visos scenos dirba, todėl irgi kaip ir viso vaizdo parodyti neišeina. Plius ir žmonių yra ne tiek, kiek jų turi būti. Vienas pasiūlymas apima visą savaitę buvimo čia, o kitas tik tais, man atrodo, 4, būtent jau tas pagrindinės festivalio dienas. Sekmadienį čia buvo absoliučiai tragiškas oras. Matomumas buvo lygus, nežinau, vienetui nuliui, ypatingai jeigu tu užkeli kažkur aukščiau. Mes bandėme leistis juoda trasa nuo aukščiausios vietos, tai yra 3320 metrų. Žinokit, nesimatė absoliučiai nieko. Buvo netgi sunku ant posūkio ir tam tikrose vietose įžiūrėti stulpelius, kad apskritai suprasti, kur važiuoti. Na, o pirmadienį pas mus iškilo kita problema. Kamilis apsinuodėjo arba pagavo kažkokį tai virusą ir tiesiog vakar mes visą dieną praleidome namuose. Nevarėm į festą, nei sekmadienio vakare, nei pirmadienio vakare. Ir iš čia išplaukė, žinokit, du patarimai. Iš pirmadienio išplaukė patarimas, kad yra labai svarbu pasirūpinti savo vaistinėlės turiniu ir bent kažkokius tai tokius setus skirtingom ligom gydyti tikrai turėti. Tai ypatingai, kas liečia peršalimą ir taip pat, kas liečia visus skrandžių ir virškinimo reikalus, tai irgi būtinai paimkite vaistus su savim. Na, o antras patarimas išplaukiantis iš sekmadienio dienos būtų toks, pradėkit ruoštis kelionį į kalnus šiek tiek iš anksčiau, pasportuokit, galbūt nuvažiuokit į Liepkalnį ar į kitą trasą, arba jeigu neturėjo tokios galimybės, tai atvažiavus čia, na, neišnaudokit viso savo fizinio potencialo pačią pirmą dieną.
nes paskui raumenų skausmas tikrai duos apie save žinoti ir tas nuovargis pasireikš, taip kad nedarykit mūsų klaidos. Na, o dabar mes keliausime pramogauti. Mes važinėsimės su sniego motociklais ir apie tai, kaip ir kada užsisakyti papildomas pramogas, kokios jos yra, aš papasakosiu šiek tiek vėliau, nes šioje kelionėje mes turime kelis tokius anksčiau įsigytus pramogų pasiūlymus. 9 valandos ryto. Čia yra taip karšta. Čia galima būtų su maudymke tiesiog slidinėti ir viskas. I be coming up high for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I be drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. I be coming up high for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I be drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. I be coming up high for a minute. Buvo čia tokia šiek tiek nesąmonė. Pasirodo, reikia turėti depozitai pinigų. Iš viso 800 eurų. Mes šito nežinojom. Sąlygos yra parašytos prancūzų kalba. Į anglų kalbą tai nebuvo išversta. Jau važiuoja pirma grupė, o paskui važiuosim mes. Ir aš turiu tokį įtarimą, kad ten sėdi vienas labai populiarus didžėjus, kuris šiais metais čia groja. Bet aš nesu tikra, reikia patikrinti jo profilį ir pasižiūrėti, ar čia tikrai jis. Mano šiandienos pietus kaina apie 13-14 eurų. Prie pat namų? Yra, man atrodo, 4 steidžiai, kurie būtent yra įsikūrę ne festivalių teritorijoje miestelėje, bet būtent kalnuose. Nu ir tu gali ten pakeilti, paslidinėti, nusileisti, patūsinti, išgerti, pavalgyti, pasiklausyti muzikos, pašokti, nuvažiuoti, pavyzdžiui, kitą steidžią ir va taip. Pramogauti dienos metu, trasos, keltuvai ir programa būtent kalnuose, jinai vyksta maždaug iki 16.30. Paskui, kaip ir laikas nusėtis, ir jau nuo 7 valandos vakaro atsidaro tą pagrindinę vakarėlių vietą. Ir dabar jau susiruošėm tūsinimo dieniniai programai. Tai vakar važinėjomės tai sniego motociklais, o šiandien skrisime sraigtasparniu. Likus 2 mėnesiams iki festivalio, mums atėjo laiškas, kuriame tiesiog buvo parašyta, kad galite užsisakyti įvairių pramogų sau, tai haskiais pasivažinėjimas, sniego mobiliai, sraigtasparnis. Dar kažkas neatsimenu, žiauriai buvo faina pramoga, kurios aš labai labai norėčiau, bet tiesiog nespėjau jos užsakyti, tai yra didžėjavimo pamokėlė.
žinokit, asmeniškai man iš pramogų, iš šitų dviejų, kurias mes turėjome, skrydis man patiko labiau. Ar spa nebuvo? Ai, spa dar nebuvo, bet čia jau kita pramoga. Čia ne iš pasiūlytų tvorų lengvų. Mūsų skrydis truko 12 minučių, iš kurių mes ir spėjome ir pafilmuoti, ir su kamera, ir su telefonu, ir dar patys, aišku, pasižiūrėti. Tai žinokit, atrodo, kas yra tas 12 minučių, bet tai yra pakankamai daug ir mes apskrydome patį aukščiausią štai šį vat kalną, kurį dabar matote už manęs. Ir dar plus pamatėme ir mūsų kurortą, ir vieną iš scenų. Nu, faina, excited, tikrai. Vėl eini tūsinti, atrodo, ai, rytoj atsitūsinsiu. Žinokit, ne, nieko, netidėliokit rytoj, ką galit padaryti šiandien. Norit prisigert, paimkit ir prisigerkit. Nes paskui gali susukti pilvą ir iš vis neprisigersi. Atėjome mes dabar į core sceną, joje dar nesame buvę. Nuskanos mūsų apyrankės. Taip išgyriau Tomorrowland'ą, kad netgi festivalio tokius tulikus gerus pastato. Tai čia, žinokit, ne. Bet atvirai prisipažinsiu, aš nei viename iš šitų tulikų dar nesu buvo. Kažkaip nebuvo progos apsilankyti. Va tik pirmą kartą prie jo priejau, dabar jums parodė. Atvykom į vieną iš scenų ir čia yra nu, tokia didelė kavinė, kurioje galima atsiskaityti perlais. Tai čia šiandien ir pietausim. Pasirinkimas bent jau kol kas atrodo labai didelis. Žiūrėsim, ar nepasibaigė visas maistas, kol mes čia laukiam.
dar galima nuveikti atvykus į festivalį ir va turint visą savaitę. Nu, tai galima užsisakyti tų pramogų Tomorrowland puslapyje, dvi iš kurių aš jums jau parodžiau. Taip pat čia yra čiuožykla ir dar čia yra keli spa. Į vieną iš kurių mes va dabar ir keliaujam, tai 2 valandos vienam žmogui kainuoja 50 eurų ir pažiūrėsim, ar apsimoka, ar verta. Kur nepasisuk, visur kažkokius tai žvaigždės. Pasirašymas festui. Spa? Dėdžiu čia pavadinimas. Prieš einant dusint, visi pasimels. Mes gyvenam, aiškiai, neteisingoje vietoje. Jau reikia gyventi čia. Jūs nepatikėsit, kas ką tik buvo. Mes užeinam į liftą, čia yra 5 žvaigždučių viešbutis. Ir pasirodo, čia gyvena visi didžiai ir visas matyt personalas, gal organizatoriai ir taip toliau. Nu ir mes taip atvažiavo liftas, mes užeinam į liftą ir žinot, kas stovi? Steve Aoki. Ir aš tokia, hello, or is man, hi. Bet nuotraukas, žinokit, nepadariau, nes kažkaip jisai atrodė labai pavargęs. Va taip, draugai, atrodo spa už 50 eurų žmogui. Baseinas, 2 pirtelės. Ai, nu ir džiakuzis. Jie, kaip iš pardymas. Aš taip norėjau į šią trasą, nes ten yra tuneliukas ir toks fainas. Ir jis uždarytas šiandien. Gal kitas atidarytas, vadom į kitą. Norėjau jums parodyti, ką turiu. Night Out. Tai yra tokios kapsulės, jeigu ryte labai blogai jautiesi, tai galima išgerti. Pasijūsiu šiek tiek geriau. O gal ir visai gerai, priklauso nuo to, kiek vakare išgeri. Tomorrowlando merchas yra labai labai populiarus, man atrodo ypatingai čia, nes mes pastoviai matom žmonių, kurie turi kažkokios tai atributikos. Tai mes, žinokit, irgi nesusilaikėm ir nupirkom 2 palaidines, vieną juodą, kitą baltą. Iš priekio tokia paprasta, o iš galo turim jų logotipą. Apie 100 eurų kainavo 2 palaidinės bendrai. Pusė 7 ryte, mes jūsų lagaminais judam link autobusą. Labą dieną. Va,
klausyk, koks fainas viešbutis, ne, vis tik reikia vlogą pratesti, aš galvojau jį užbaigti, bet jeigu jau mes pavažiavom dar tą kaip ryšį ir gyvenom kaip ryšį viešbutį, aš jį privalau parodyti. Kalbant apie viešbutį, tai iš tikrųjų pirmas įspūdis yra fantastiškas. Man labai patinka šis viešbutis. Aš palieku jums duomenis, kaip vadinasi. Kambarys tvarkingas, geras, vaizdas irgi labai fainas. Yra labai gražus kiemelis, kur galima pusryčiauti, išgerti kavos. Pas mus yra skaičiuoti pusryčiai, o taip pat labai faina, kad yra baras, kuris galite visiškai nemokamai visos dienos eigoje pasidaryti savo kavos, pasivaišinti vaisvandeniais ir taip pat ten yra visokie pyragaičiai, užkandukai ir taip toliau. Tai aš manyčiau, kad tai yra labai didelis pliusas. Mes tikrai nemažai keliaujame, bet aš kažkaip niekur nemačiau tokio serviso ir kad, na, tiek daug nemokamų dalykų būtų irgi pasiūlyta. Tai bent jau mus tai tikrai užkabino. Labą dieną. Labą dieną, bonjour monsieur. Bonjour. Nu, pažiūrim, kaip čia gražu. Toks kontrastas. Mėly draugai, tai yra viskas, ką norėjau jums parodyti iš žiemos Tomorrowlando, bet ne viskas, ką norėčiau dar paminėti. Pirmas dalykas, kuris man atrodo svarbus, tai yra vieta, ties kurią mes suklydome. Aš labai tikiuosi, kad mes vieninteliai tokie naivoliai, bet manau, kad tai yra svarbu paminėti. Vasaros Tomorrowlande mes gyvename, na, tarsi tokioje uždaroje bendruomenėje. Yra kempingas, kur yra dušai, kur yra ten parduotuvytės, kavinytės, tu ten pusryčiauji, dar kažką darai, valgai, nu, eini į dušus, paskui migruoji į festivalį, iš festivalių migruoji į palampinės ir kažkaip tai yra toks uždaras pasaulėlis va tom keliom dienom. Mes to paties iš tikrųjų tikėjomės ir čia. Mes galvojame, kad irgi visas šis miestelis bus va tokia didelė uždara teritorija, kur tie, kurie įsigijo va tokius paketus, kaip kad mes, irgi gyvens tokioje bendruomenėje, atskirai turės tą savo valiutą perlus ir visur jais atsiskaitinės. Iš tikrųjų tik dėl to, kad mes taip galvojame, mes ir dėjome, na, tiek daug pinigų į mūsų sąskaitas, mes jų neišleidome ir, man atrodo, daugiau nei 600 eurų mums gražino į sąskaitę, nes, nu, tiesiog ten nereikia tiek perlų, kiek mes turėjome, ten reikia eurų. O festivalio teritorijoje, jau atėjus į festivalį arba būnant tose scenose, būtent Tomorrowlando, taip tu atsiskaitinėjai perlais, nu, bet tau nereikia jų tiek daug. Miestelėje tu gyveni patį įprasčiausią gyvenimą, atsiskaitinėjai visur eurais, eini į kavines, eini į parduotuves, jeigu tau kažko reikia, nusiperki, galų gale viską atsiveži tiek, kiek tau reikia. Nori atsiveži maisto ten, ta prasme, tavęs nieks netikrina, nori atsiveži alkoholinių gėrimų. Mūsų viešbutyje, aplinkui mūsų, man atrodo, visi taip ir padarė, nes mūsų kaimynai tiesiog alkoholį nešė dėžėse, suprantat? Tai ten nėra kažkokių ribojimų, kaip kad buvo vasaros metu važiuojant į tą palapinių miestelį. Ir iš viso to tokio bendruomenės nebuvimo iš tikrųjų atsirado šioks toks nusivylimas. Ir mes važiavome turėdami labai didelius lūkesčius, kurie atvirai pasakius nepasiteisino. Vasaros metu, būdamas festivalyje, gyvendamas miestelyje, tu jautiesi tarsi pasakoje, visą laiką kažkas vyksta, čia koncertas, čia dar kažkas, čia animatoriai, tave linksmina, visi linksmi, visi faini, visi yra viena didelė bendruomenė, draugiška. Tuo tarpu čia tu gyveni tiesiog įprastą gyvenimą ir pats ieškai savo pramogų. Yra turistų, kurie iš vis atvažiuoja ne į festivalį, bet tiesiog slidinėti ir aš irgi
buvau tokių sutikusi. Beje, tai buvo pora iš Lietuvos ir mes važiavome keltuvu. Ir jie tokie, o, kas čia vyksta, įdomiai, muzika groja. Ta prasme, tu gali tiesiog būti tomis dienomis toje vietoje, kada vyksta festivalis, apie tai net nežinoti. Ir iš tikrųjų visai smagiai irgi praleisti laiką. Jeigu jūs nebuvote nei vasaros, nei žiemos festivalyje, bet norėtumėte juos nuvykti, mano rekomendacija būtų iš pradžių važiuoti į žiemos festivalį. Kai tu nuvažiuoji po vasaros festivalio į žiemos, tai taip šiek tiek trūksta. O aš manyčiau, kad kai tu nuvažiuoji į žiemos, o paskui vasaros, čia jau tau yra wow, nes Lietuvoje tikrai nieko panašaus mes neturime, o paskui dar wow, dar labiau wow. Bet kaip bebūtų keista, už mažesnį wow tu sumoki daugiau. Ir šioje vietoje aš kviečiu jūs pereiti prie ko gero įdomiausios dalies. Tai kiekgi mums kainavo visas šis pasispardymas, kurį jūs ką tik galėjote matyti. Variantai yra skirtingi. Bet jeigu mes kalbame būtent apie tokį pasiūlymą, kokį turėjome mes, tai paketai, į kuriuos įeina bilietai į festivalį, skipasai, transferis autobusų iš Paryžiaus, viešbutis kurorte su pusryčiais abiems žmonėms, kainuotų 3440 eurų. Bilietai lėktuvų mums kainavo 548 eurus, tai yra bilietai pirmin atgal, dviems asmenims, su dideliu lagaminu ir su mūsų įranga slidinėjimo. Na, o visa kita jau yra papildoma. Mūsų pramogos, tai yra sraigtasparnis, sniego mobilis ir spa. Bendrai 370 eurų, viešbučiai Paryžiuje 340 eurų ir visos kitos išlaidos, kurias mes patyrėme visos šios kelionės metu, tai absoliučiai viskas. Pavalgyti Paryžiuje, išgerti Paryžiuje, išgerti Tomorrowland'e, pavalgyti Tomorrowland'e, nupirkti kažkokius suvenyrus, nupirkti bilietą į metro, į autobusą. Čia yra visos mūsų išlaidos. 1060 eurų. Tai visai bendrai šiam festivaliui abiems mes išleidome 5758 eurus. Kas yra 2879 eurai žmogui. O dabar iš tikrųjų juokingiausia dalis. Aš paskaičiavau, kiek pinigų mes išleidome bendrai vasaros ir žiemos festivaliui. Ir ši suma yra 9158 eurai. Tiek mums kainavo vasaros ir žiemos Tomorrowland'as. Daug, tikrai daug. Kągi, brangus draugai, tai yra viskas, ką norėjau jums parodyti ir papasakoti šiame video. Būsiu labai dėkinga už jūsų atgalinį ryšį, už like mygtuko paspaudimą, už jūsų komentarus, gal norėtumėt užduoti klausimą, pasidalinti savo patirtimi. Visą tai galima padaryti komentaruose, o taip pat labai kviečiu prenumeruoti šį kanalą, nes kitas video bus ne ką mažiau įdomus už šį. Visai neseniai mes keliavome į Islandiją ir aš ruošiuosi pasidalinti su jumis patarimu, kaip nukeliauti į vieną brangiausių Europos valstybių, neišleidžiant labai daug pinigų. Nes po Tomorrowland'o labai daug pinigų ir neliko. Ačiū už jūsų dėmesį ir iki!